Та надо ты грыжоль. Не мажодю. Не разжодит, сука, надо. И Велгия, Молду, Вакар, Бубу, Муждарима, Синулю, Сочава, Щитой Веты, Девини, Септини, Щищи, Девини, Имас, Бубу, и Прешного Яна, Суждарима, Синулю, Сир, Ирги, та пати история, как с Австрала, тэп, не те синги, паринта валюта свара, такие политики, арба Австрала, арба Канада. Ну, бет ką padarysi, vėlgi tas važiavimas apačio prognozuotas vyksta, vis dar vyksta, pramušama trendinė linija, taip dabar grįžimas prie šitos pramuštos 9700, gal atkreipčiau dėmesį į šitą va, 9720, į šitą spigliuką, taip, ir pardavimas 9720 kažkur tai gali būti, taip, ir stoplosas čia 60 punktų kažkur tai. 9780. Profitas irgi galingas, irgi ekrane nesimato, apie 300 punktų. Kadieninis, nes mes matom jau grafikį, kad stot nėra kur. Taip, paskutinis, va čia priešas buvo palaužytas, va šitas taškas ir davė atšakimą, dabar artimiausias, tai mes turim 9579 stabdį. Taip. O toliau vėlgi va, galimas atšakimas ir galim toliau čiuošti į apačią. Va, šito judėjimo tokio ir laukiu. Ta proga, kad laukiu naftos augimą, tai ir laukiu, kad šitas judėjimas bus atnaujintas ir Kanada čiuoš dar žemiau, istoriniai maksimumai jos. O čia 9078. Bet aišku, 94 šitą vietą atšokimą sustabdymą kažkokį turi duot. Taip, turi duot, pasikoriguosim. Vat gali būti net tokia korekcija ir gan didelė irgi apie 500 punktų laisvai. Laisvai gali būti. Va. Turėkime minį, kad dabar sezonas naftos eina. Jo? Dabar reikės šildyti ir šildymas irgi naudojama nafta ir bus plius prie rinkinių faktorių, prie grafikų, prie techninės analizės atsiranda dar paklausa. Taip? Paklausa naftą atsiranda. Va. Todėl, kodėl laukia augimo, nes ir technika rodo, kad važiuojame į viršų. Taip? Ir paklausa dar atsiranda. Šį mėnesį ar kitą mėnesį jau klausimas. Jo? Bet šildymas, jungimas maždaug pas mūsų šalyje spalio pradžių. Gal Amerikui ten kitas. Kiti tie terminai, bet jau žiemą artėjant atsiranda paklausa ir dujom, ir naftai. Tai ir važiuosim mes pabiškį į apačią. Tai nafta brangsta, Kanados valiuta irgi brangsta. Taip. Ketvirtukas, tvarkingai grįžimas prie linijos, kažkas čia man čia matė dvigubą dugną. Mes dar Skype bendram biškį pajokavom dėl 20 punktų dvigubo dugno ketvirtukė, jo, bet savo 20 punktų tas dvigubas dugnas atidirbo. Taip, aišku, trenda neapsuka, bet grįžimas gražus, viskas tvarkoja ir lygiai veikia, ir atšokimas, ir važiuoja. Ką dabar daryti, tai vat laukti vėlgi prie šito dvigubo dugno grįžimo ir vėl galima celi. Taip. Tik selą žiūriu. Buy Kanadą nežiūriu. Buy Kanadą nežiūrėsiu, kol jinai neužlips aukščiau 9.8. Tik aukščiau 9.8 man parodys, kad jau gal selint neverta, gal reikėtų pirkti. O čia, žiūrėkit, stopai. Jau už korekcijų turi būti, taip. Jeigu einam 9.7.14, tai 70 punktų stoplosas, o teisingas stoplosas 200 punktų ir taip toliau. Bet ieškam sell. Dabar eisim į mažesnį periodą ir ieškosim agresyvaus sell, nes važiuoja labai agresyviai, taip. Agresyviai važiuoja 23 ir dabar net 23 nepasiekė. Nu, jie visi maždaug resursinės valiutas, Australijos, Zelandas, Kanada panašiai juda. Taip, nors vakar Australas krito, Zelandas au. Australas atnaujino, Australas pramušė tokią 15-ukę dvigubą dugniuką, o Zelandas atnaujino viršų. Bet važiuojame apačią, su Kanada pardavimas dava 9676. 25 punktai stoplosą užtenka. Pagal dabar čia šiandien. Ja?
Pirmadienį jau negalios šitas sandoris, nes bus, jeigu mes dabar neatnaujinsim judėjimą ir šitas sandoris netvirs, bus gilesnė korekcija iki, va, sakau, 9716 kažkur tai, dvigubas dugnas šitas, duoda mums gerą vietą į įimą. Čia bus pagal didesnį Fibonacci 23 dugnas. Penkioliktukas, negaliu žiūrėti jį. Statementas 23.8, taip, 101, uždaro visus topus, viską uždaro ir čioj. Taip, spyglys 3.8, taip, sustojam, sustojam, 23 nėra, 23 čiožim toliau. Dabar, vėlgi, jeigu neatnavinam, 23 čiožim toliau, arba 3.8. Taip, eiti šiandien pagal 15 minučių FIBA ar neeiti? Gal neįeiti pagal 15 minučių, bet pagal valandinį 23 FIBA laisvai galima. Viskas, šio pusantros valandos, va, pašnekė, kai laikas yra, jo? Gerai, gal klausimų yra, ten norit kažką tai suprognozuoti, atskirai, specialiai, ne? Niet. Gerai, tada iki kito karto, tai antradienis, antras darbas. Ой, так-то вам.